Laida pristato. Laida remia. Besikūrinčioje Babilono individualių namų gyvenvietėje tik iš aukštos kokybės ir ekologiškų medžiagų statomi gyvenamieji namai pagal kliento pageidavimus ir poreikius. Babilono gyvenvietė. Laikas įgyvendinti savo svajonę. Sako, kad žodis ne išlieka patikimiausia kontraceptinė priemonė. Plačiau miestelio naujienas aptars politikų klubas. Ar girdėjai? Pensininkus iš darbo meta. Kas meta? Miesto savivaldybė. Sako, gana, nebeleisim dirbti. O kodėl nebeleidžia? Jei ir taip pavargo, šitiek metų atidavė savo valstybei, tėviniai Lietuvai, šitaip kovojo už nepriklausomybę, kad pamiršo patys pabūti nors ant senatvės nepriklausomais nuo rinkėjų, nuo panevėžiečių ir nuo politikų. Tai sakot, reikia jiems leisti pailsėti? Žinoma, kolegė, žinoma, reikia juos išleisti užtarnautą poilsį. Šitiek metų, nuo ryto iki vakaro, va tas pats ir tas pats. Keičiasi metų laikai, keičiasi politikai, merai, administracijos direktoriai, o būtent savivaldybės specialistai vis tie patys ir tie patys, nepakeičiami, nenuilstantys tiesiog socialistinio darbo didvyriai pirmose fronto linijose. Apie kokį čia frontą jūs kalbat, kolegė? Na, darbo frontą. Kažkas juk turi dirbti, kažkas turi nešti atsakomybę. O ką, jaunimas negali jų pakeisti? Na, jų nuomonė ne, mat jaunimo šiais laikais net plaktuko nenulaiko. Jį gali išmesti ir užsigauti, arba kitą dar užgauti. Kokį dar plaktuką? Na, čia iš animacinio filmuko apie kulverstuką ir krokodilą geną. Pameni, kai kulverstukas prašėsi padėti, jam pionieriai ką atsakė? Tu per mažas, tu dar plaktuką išmesi. A, taip, pamenu, kaipgi čia pamiršė. Tai vat, jaunimui dar toli iki jų, nes ir mūsų tautiečių patarlė sako, senas kuinas vagos negadina. Na, nereikia kolegę perdėti, niekas savivaldybėje nieko neria. Darbas tikrai, kaip sakoma, bės šumą į bės pylį. Čia bet kas gali dirbti. Tai čia tik tu taip galvoji, o jie mano kitaip.